prašom papasakot apie kanalizaciją. Nu tai va čia va, vonios kambarys. Tai tualetui vienas stovas. O čia pagal brėžinį bandžiau matuotis, jisai turėtų būti šiek tiek į sieną įlindęs. Tai pasistatys tualetas grinai. Vis, koks pas mus? 12 cm, ne? Bus rėmas, aha. Nu tai va, 12 cm rėmas. Čia turėtų išeiti ir siena bus apie 12, gal 10, ne? Gal šiek tiek bus įleistas tualetas į vidų. Tai čia turėtų prisijungti ir čia tada išeina kriaukliai, kaip ten vadinasi, praustuvas? Praustuvai. Praustuvai. Pajungti. Tai čia statysis trišakis ir pasijungs iš viršaus vamzdis alsuoklio. Tai su šitu tiek, aišku, va, ten va vonia. Tai vonioj, nežinom, kokia vonia dar bus, tai vedžiau tiesiog, kad toj zonai būtų. Net nežinau, kurioj pusėj čia statysim. Dėl išbėgimo? Dėl išbėgimo, bet dabar, kai nusprendėm, kad išbėgimas bus vidury, tai labai gerai, manau, atstumas čia dar pasireguliuos. Tai toliau einam į savo. Tai kitoj voniai situacija labai panaši. Tai tualetas, praustuvas ir dušo latakas. Čia yra iškelta vien dėl to, čia paskui išsitrauks. Kad kai betonuosis pamatėlis, tai apsibetonuos ir čia liks laisvė, kad paskui galėčiau prisijungti. Tai čia iš tos kanalizacijos labai didelio. Ai, tai va čia, va čia, va čia. Čia irgi statysis dar toks trišakis. Oi. Apačion jis jums. Mes čia buvom pasistatę ako, ne? Ako trapo. Dušo lataką, jo. Tai atsireguliavau aukščius viską, tai čia tas trišakis įsistatys po to ir jis irgi pasijungs į alsuoklį. Tai alsuoklis reikalingas vien dėl to galiniuose taškuose, kad kai tu leidi, pavyzdžiui, klozetą, tai didelis kiekis vandens išbėgdamas būna ištraukę praustuvo šitam sifone vandenį arba dušo latako. Ir po to būna, kad smirda. Tai, kad to nebūtų, tai va tėva ir reikalingi. O čia mums biškai? Nu, čia jau plautojai, o kitas yra indaplovai. Tai vien dėl to dariau atskirai, nežinau, čia nesąmonė, nesąmonė, bet... Jo, bet kiek buvau, tarkim, namuose, kurie turi indaplovę kartu susijungę su praustuvę? Plautuvę. Tai daugumoj ten burbuliuoja, tai norėjau, kai indaplovė išleidžia vandenį, tai norėjau, kad būtų tylu, ramu ir nieko nesigirdėtų, tai, ta prasme, nieko čia man daug nekainavo, darbo daug nereikėjo įdėti, bet pasidariau du atskirus. Aha, dar yra gražia. Tai čia užstatyta tikriausiai. Nu, tai čia irgi išeisi sieną, čia dar apšiltinimas bus pagal projektą. Tai, nu, išeis pasijungs, čia irgi nieko įspūdingo. Taip pat kaip ir čia nieko įspūdingo, vidury bus trapas. Trapas bus, kuris, ar jeigu ten boileris trūktų, pradėtų lašėti, kažkas prakiurtų, tai čia tas visas vanduo subėgtų. Jo, tai čia ako, ten tie juodi. Tai vat vienas pasijungs ir kitas. Tai suplanavom, kad jie bus po kiekvienos mašinos centru. Operatoriau, nepargriuk. 3 metrų ilgio. Jo. Ir jie nerudijantis, tai kaip ir turėtų visai fainai būti. Nes daugumoj būna surudyja, paskui ten problemos visokios. Tai jie yra padengti plasmase, ne? Juoda tokia. O visai gražiai atrodo ir atrodo bus geri. Mes nusprendėm dėtis ją tokią čia.
Pavadinimo dabar vat ir nepasakysiu. Jo, jo, bet čia yra antra versija. Nežinau, iš tikrųjų, relikos skiriasi, bet skaičius 2 ir geriau negu skaičius 1. Tai čia vat yra dalis skirta įdėti ją į sieną. Tai jinai čia įsimontuos į sieną. Aišku, išsidaužys, įsileis, nueis vamzdį žemyn, dėsis toks kampas. Jisai toks gana užapvalintas, vien dėl to, kad šitai dulkių siurblio sistemai šlanga įeina į vamzdį. Ta prasme, kai tu nori siurbti, prieini prie sienos, atidarai, čia dėsis dangtelis, atidarai dangtelį, išsitraukia šlangą, kiek tau reikia, pasirbi, užkemši šlangą, ta šlanga sukeliauja vėl į sieną per tuos vamzdžius ir jinai būna tuose vamzdžiuose. Tai va, tai čia gana labai patogus dalykas, kas mane ir žavė. Tai čia, kad nereikėtų daužyti, po to vėl pamato ir panašiai, tai prasiskaičiavom. Na, čia tik, iš tikrųjų, kas čia mums pardavė? Aidora, vat paskaičiavo tą visą instaliaciją, kur kas eis, tai realiai vamzdžio ilgis iki susidūrimo turi būti toks, kokia bus jame šlanga. Tai vat, pavyzdžiui, šitoj vietai 9 metrai šlanga. Tai taip yra pasiskaičiuota, kad vat išsitrauki ten tą šlangą ir tu gali visus kambarius apsisirbti, skaitant ir šitą, ir šiek tiek virtuvės. Tai realiai 9 metrų reikia tokio žiedo. Tai vat ir pasidarėm taip, kad paskui vamzdį galima būtų prakyšti, nes čia, kai dar vyks mūrimo darbai, tai realiai gausis taip, kad jeigu dabar padarytume visą šitą dalyką, tai ir tikriausiai ir sulaužytų, ir tuos vamzdžius, ir užliptų, ir nieko gero iš to nebūtų. Tai vat, tai 9 metrai toks gaunasi žiedas praėjimo pro vieną kitą kambarį, va čia va išeina, čia va bus dar taškas, kuriame pasijungs va šitą rozetę, tenai bus dar viena rozetė, skirta šiek tiek terasai prasirbti šitai visai zonai, o čia va bus tas taškas, į kurį sueina viskas ir susijungia. Nu ir po to iškeliauja čia, per sieną, per pamatą turėsim praeiti ir ten sandėliukė stovės dulkių siurblys. Čia dar bus jinai ištraukiamas. Jo, va čia va bus, jinai va, nežinau, kuriam čia aukštį sakė, šiama, ne? Nu tai irgi taip va praeis. Eis, vat, pasidariau irgi, jau pasirašiau prakišimui, ten užsisuks ir išeis. Ir ten dar ant sienos bus toks, kaip ten vadinas, toks, Boliflex. Jo, atrodo kaip fenas viešbutį, jo, bet jisai atlieka siurblio funkciją. Tai visai labai patogu, pavyzdžiui, aš ten negreičiausiai, bet konstruosiu kažką. Tai būna dažnai ir visokių šiukšlių, ten laidų galiukų prikarpyta ir primėtyta lydmetalio, nu tai va, viskas ir prasisirps. Nu ir ką, ir čia apsisuka toks ratas, čia va vėl susidūrimas bus, ai, bus per sieną. Robotui siurbliui tokia kaip rozetė, jo, tai va čia va, bus rozetė robotui siurbliui. Ar jo, ar žemai dabar nebeatsimenu, bet čia realiai turės stovėti tas dulkių siurblys, robotas. Tai ta rozetė reikalinga vien dėl to, kad yra tokia galimybė dulkių siurblį pajungti prie centrinio dulkių siurblio. Robotą pajungti jo prie centrinio dulkių siurblio. Kai robotas grįžta, jisai turi šiukšlių, tiesiog pasijungia didelė galia išsiurbimas iš roboto, ką jis atsinešė iš kambarių ir visas šiukšlės nukeliauja į konteinerį. Mm-hmm. Tai va, tai taip pat bus ir garaže. Dar viena rozetė, kuri bus skirta automobilio prasiurbimui. Tikiuosi, mašina bus švaresnė jau. Negu dabar. Na, aišku, ir statybos baigsis. Realiai, pagal idėją, tai galbūt net buvo galima mūryti ant juodgrindžių.
Na, taip, iškart plytą dėti ir kelti sieną. Bet esmė tokia, kažkaip labai įdomiai pas mus buvo numatyta projekte, kad ir tai, manau, yra neteisinga, kad mes išliejam grindis šildomas jau. Tai čia polistirolas įsideda, tada betonas, nu, tad ir gaunasi grindis jau tokiam aukštį. Ir tada jau ant tų grindų pradeda mūryt sienas. Nu, realiai, jeigu tu, tarkim, žinai ten fizikos dėsnius, tai betonas, kai jisai šyla, jisai plečiasi, kai atšąla, pradeda trauktis. Tai realiai, jeigu ant tokio betono stovės siena, tai gausis taip, kad ta siena pastoviai vaikščios, atsiras trūkimai ir panašiai. Tai kad va, tokios klaidos išvengti, aš galvojau iš tikrųjų pasidaryti pamatėlius ant juodgrindžio. Mes nebuvom, pavyzdžiui, kiti kaip daro, tai daro polius, susigrėžioja, nu aišku, išsibetonuoja ir, va, ir gaunas pamatėlis. Ne, ant smėlio. Jo, tai mes to nebuvom padarę, kadangi darėm pagal projektą, projektą taip nebuvo numatyta. Tai realiai, o kadangi aš čia išsivedžiojau laidus, po to pagalvojau, kad galbūt reikėtų gręžti. Bet aišku, čia pas mane, kai tų laidų milijonas, tai 100% būčiau kažką nugręžęs. Tai priėmiau tokį sprendimą, kad darysiu grinai ant juodgrindžio dar papildomą pamatėlį, kad būtų tvirčiau ir tada ant to pamatėlio pradės mūryti sieną. Susimūrys sieną, ateis iš putplastis iki sienos, užsibetonuos irgi iki sienos ir gausis taip, kad kiekvienas kambarys yra atskirtas nuo kito kambario, visiškai kitaip negu projekte. Tai mano manimo tai yra žymiai kokybiškiau ir tokiu būdu išvengsim sienų judėjimo, nes jos bus ant juodgrindžių padėtos ir kaip ir viskas ok. Tai apačioj dar yra, įbetonavo mums juodgrindes, paprašiau, kad šiek tiek pagilintų per kastuvą, iškastų smėlį ir pripiltų tvirtesnio betono, kad būtų žymiai tvirtesnis betonas negu Ir smėlbetonis. dar tinklelis metalinis. Ir tinklelį dar dėjo Tada metalinį, tinklelis. jo. Bet atrodo kaip ir nelogiška, nes čia putplastį dedam dabar. Bet iš tikrųjų tai tas putplastis labai daug kilogramų atlaiko. Konsultavomės su šitu, kaip vadinasi, konstruktorium. Konstruktorium? Ne. Konstruktorium. Jo, tai ta prasme, dedant šitą putplastį, gali dėti net dar 5, net centimetrus, nesvarbu, bet jisai atlaiko labai didelį spaudimą, jisai per laiką nė kiek nesusispaus, tai kaip tik dar gausis ir prevencija šalčio tiltui iš apačios į sieną. Tai va. Nu tai dėsis armatūra, susiriš. Čia prasigrėžiau skyles į pamatą. Tai šiandien kaip tik įklijuosiu su skystais klijais, skystais vinimis, lyg tai vadinas, kažkaip taip tą masę. Nu ir susirišti reikės.